įsipatoginau 11 valandą vakaro, čia žmonės juda, vyksmo eismas, dabar biškelį iš ten šviečia, bet užsidėjau rankšluostį, o čia viskas normaliai. Ilgai montavau šitą vakaro dienos vlogą, tai ilgai sėdėjau degalinį ir jie sakė visą parą dirba, o po to mane prieš 10 minučių išvarė, nu tai nuėjau miegoti, tai liko tik įkelti į YouTube ir viskas, tai tėvo žodžiu, gerai, einu miegoti, pažiūrėsim, kaip ryte atsikelsim, bus nauja diena, žada gerą orą, galvoju net apie dviratį, galbūt išsitraukti dviratuką, nebenoriu lysti į Čekijos miestų centrus su mašina, dėl savo saugumo, dėl mašinos saugumo. Tai va, gerai, labanaktį, susitinkam rytoj iš ryto. Nu, žiūrėkit, kaip aš čia fainai viską pasidariau. Bet dar būtų smagu kažkokiam gražiam vaizde, atsidarius bagažinę, staliukas, maistas. Gal taip ir padarysim. Labanaktį, dabar jau tikrai. Labas rytas. Nu va, sutemo, prašyta ir vėl nauja diena. Nu va, atvažiavau į Prahos centrą. Niekaip parkingą neradau, degalinėse galima ten 30 minučių arba 2 valandas, dar prieš tai Magdė vėl sumontavau video, ten nemokamas parkingas iki 2 valandų, tai teko tiesiog, atvažiavau kur mokamas, visai dienai pasiimsiu, visą dieną Prahoje pabūsiu, šiaip noriu su dviračiu, bet žiūriu čia visai rimti reikalai ir su to dviračiu pasivažinėti, nes yra tie takai, bet ten ir mašinos, ir autobusai, ir tie. Bet manau, traukiu dviratį, įdomu bus prasiliekti labiau, gal vis tiek jau už parkingą čia reiks daugiau mokėti, tai neverto čia nai trumpai ir būti. Tai va, kaip su dviračiu bus, tai dėl žino. Tai ką, lipam, ruošiamės, imam dviratį ir varysim. Žodžiu, pasiemu technikos, tai va, ant rankos, diržą. Ir stika, daugiau neimu kol kas, pasiemu spino tą humeidinę ir viskas, čia va telo laikyklės, spydiką gal reikia užsidėti, pasivaliau akinius, tik dar gandinę, greit sutepsiu ir bus galima jau judėti. Minam. Uhu, Prahoj, sena idėja įgyvendinta. Čekina signalą turbūt. Nu čia judesiukas. Šitoj vietoj renkas daug turistų. Tenai yra kažkokia atrakcija kaip apžvalgos bokštas. Tada tenai yra Prahos pilis. Tas tolimesnis tiltas yra tas Karolio tiltas. O ten yra centras ir visi kiti įdomus objektai. O aš noriu į siauriausią Prahos gatvelę, kuri kažkur va tenai, kur ta bažnyčia matosi, tie žali stogai. Tai važiuojam tenai, bet čia tikrai gražu, laivelį plaukė po 18 eurų per minučių žmogui, bet neimsiu. Nu va, persikeliau per upę, tenai tas Karolio tiltas, ten Prahos laikrodis, tai ten kaip ir senamistis. Bet ir šita pusė yra žavinga. Yra ką čia pamatyti, pavaikščioti. Šiai patinka Praha. Va, čia siauriausia gatvelė Prahoj. Įdomu su dviračiu praeisiu.
Sunkiai, bet kažkaip. Nu va, praėjau, bet čia va, šviesoforas net yra. Šitas buvo, va. Va, čia tai labai norėjau. Tai šviesoforas mas. Nu, Praha labai įspūdinga. Tie namukai visi, tie objektai. Gal nėra ten tokių vakaulų ar ten dar kažko. Ak, paskendus valdys. O, bet tikrai įspūdinga, verta pamatyti, žinokit, tikrai. Pasivesiu biškį dviratuką, čia pėsčiųjų zona, bet čia labai gražu. Tai nesinori praleisti, žmonių daug, tai irgi nebūtų patogu. Su dviračiais rodo, kur galima važiuoti, kur negalima, arba būna ant asfalto nubrėžta. Bet aš vis tiek ne visai suprantu, kada galiu, kada ne. Kaip išeina, taip ir varau, jeigu ką, tai jau lėčiau čionai. Tai bet yra takai, yra. Atvariau prie šokančio namo. Įdomus pastatas. Ten ofisiukai viduj. Nu, vedamės. Šiandien labai pavažiuosim. Nors mačiau valtiuką ar baltuką važiavo. Žmonių belė ką. Čia, jūsų laukiu. Manau, čia senamestis, o tas astronominis laikrodis va. Galėsim prieit arčiau. Nu va, kaip jisai atrodo. O ten galima ir į viršų užlipti. Matau, žmonės fotkina. Bet tai aš su dviračiu kažkaip nenoriu. Nors turiu ir grandinę, kažkaip per daug čia žmonių. Tai viską pamačiau Prahos centre, ką norėjau. Tai dabar yra kiek pirma valanda maždaug. Ir galvoju, gal jau judėsiu į mašinas. Dar gal prasivažiuosiu, šiek tiek pasidarysiu. Ir tada reiks judėti į kitą mano tikslą. Tai nežinau, ar ant rytojus spėsiu iš tikrųjų, bet norysim į Vokietiją. Ir šiaip esu Vokietijos nemažai mačios, ta prasme, ir šiaurę, ir vidurį, ir pietus. Pietum turėjau atskirą net kelionę. Bet vieną dalyką ten esu padaręs ir toj ten važiuoju. Tai bus įdomu. Bet reikia spėti man ten
ant pusės 6 ar ant 5 vakaro, o važiuotumų aprahus iki ten irgi didelis atstumas, gal 600 km, man atrodo, dar daugiau net, tai bus ką veikti, tai va, tai reikia po truputį suktis, manau, link mašinos ir iki kamščių kažkaip išsukti iš čia ir bandyti kirsti Vokietijos. Va, toks stilius visur Prahoj. Priejo policija, sako, čia nestovėt. Patraukė į gatvę. Nu va, pažiūrėjau kažkokią apžvalgos aikštelę, iš kur matosi stagai. Galima buvo ir iš tos pusės, ir iš tos, ir ten dar, ir dar aukščiau buvo galima. Tai va, gražu šie vaizdai, mano parkingas kažkur ten. Žodžiu, dabar supratau, galiu važinėti gatvėm Čekijoje ir yra daug ženklų, kaip tik šalia atvejais reikėtų vengti, bet gatvėm dažnai va tokios būna plitelės, toks grindinys, tai nu, nežinau, nėra faina šiaip man ir dviračiai. Mano parkingas šitas, tai šiaip gera vieta. Mašiniukas stovi. Dun dun dun. Šitas rodo 17 km kem 5. 17 km prasukau. Ten dar va Prahos televizijos bokštas. Žodžiu, įspūdis apie Prahą yra toks. Žmonės nėra labai faini, tikrai ne. Niekas beveik nešneka angliškai, gal keletas, bet tam tikrus žodžius. Kai kurie paslaugus, kai kurie ne. Tai jo, tai toks ir įspūdis, šiaip jos, kas liečia dviratį, tu gali važiuoti gatve, tada kas liečia mašiną į centrą, geriau nelysti, stengtis parkuoti, kaip įmanoma, šiek tiek ne pačiam centre, o kokie 3 km ir panašiai, nes centre prasideda ir tie metro, ir dviračių daugiau, ir žmonių daugiau, ir eismas sudėtingesnis. Tai tokios mano išvalgos, o dėl maisto, girdėjau čia skanus salus, mačiau labai daug saldumynų parduotuvių, tai tikriausiai čia, kai irgi kažkokių savo turi, bet šį kartą maistą net testavau, tiesiog manau, kad pasilieku čia, jeigu ką kažkada antram kartui tokiam jau testavimui padaryti, jau gal labiau iš tos kitos pusės, o dabar norėjau labiau aplankyti objektus tam tikrus, tai va, tai viskas, deduos dviratį, varau į Vokietiją. Nu, dviratį atgal kažkaip netaip įdėjau. Išimt greičiau neįdėt. Dabar reikia šitą betvarkę susitvarkyti. Susitvarkau va. Galima jau judėt. Fuh, karšta.